Brazauskas tiesiog irgi labai įmėgo Juozą Bernatonį ir visą laiką arčiau savęs laikė, kada reikėdavo spręsti grinai partinius dalykus, nes jis buvo ūkininkas, daugiau ūkio tvarkymo, tai jis visais tais klausimais rėmėsi Juozo Bernatonio, kaip sakant, jo pasiūlymams ir jo tą paraštų dokumentų, kuris reikalingas būtų priimti partijoje. Jis buvo tiek kartų Seimo narys ir buvo prie vadovaujančių ir taip toliau, bet jis padarė pertrauką savo. Jis norėjo pažiūrėti iš šono į tos visus reiškinius. Ir jis dirba 5 metus ambasadoriumi Estijoje. Estija dar jam labai palanki buvo, todėl kad ji pirmauja tose Baltijos respublikose, reiškia tarp Lietuvos, Latvijos. Estija geriausiai stovi ekonomikoje ir, kaip sakant, yra pavyzdys visom 3 respublikom. Tai jis specialiai dirbo ir jam siūlė jau važiuoti kitur ambasadorium. Jis atsisakė ir jis nori grįžti dabar, turėdamas jau patirtį, kad jis atitrūko ir iš šono stebėjo ir žiūrėjo, kaip kiti daro. Jis jau turi tam tikrų naujovių, kuri įneš tam tikrą naują dvasią.